šitą aikštę, kad saugotumėm Lietuvos girias ateities kartoms. Norime, kad mūsų valstybėje būtų priimami demokratiški sprendimai, kad mūsų miškai liktų gerai apsaugoti, kad jie būtų gerai prižiūrimi, kad nemažėtų darbo vietų urėdijose. Norime, kad valdžia tartųsi su žmonėm ir priimtų sprendimus, kurie tarnauja visos tautos labui. Praeitą metą, man atrodo, Seime buvo kažkokia susirinkimo, visi urėdijai atvažiavo, ar ne? Praėjusiais metais buvo priimtas įstatymas, miškų įstatymo pakeitimas, kuriuo buvo nutarta naikinti visas 42 urėdijas ir įkurti vieną valstybės įmonę. Mūsų nuomonė toks sprendimas buvo neteisingas, nebuvo tartasi su visuomenė, nebuvo tartasi su miškininkų bendruomenė, su mokslininkais. Todėl mūsų siekis yra atkreipti dėmesį, kad šita reforma vyksta nekompetitingai, neskaidriai, kad valdžia prieš priimdama sprendimus turi tartis su žmonėms, su savo piliečiais. Nu ir dabar ta reforma jau vyksta ar ne? Ta reforma prasidėjo, bet jinai vyksta chaotiškai ir mes atkreipėm vyriausybės ir Seimo dėmesį į tuos visus pažeidimus, įstatymų pažeidimus, į tai, kad jie nepasiruošta ir tikėmės, kad mūsų išgirs. Gal pristatysis? Gintautas Kniukšta, esu Sąjūdžio už Lietuvos miškus pirmininkas. Ačiū Jums. Šis žmogus ne iš kraujo, tai burtininkė, palik mane man, kai palieki savo vardus. Elbereta, Giltonija. Būtinkė, tavo tiesa iškeliauja. Mitrandiro akmuotų pasakė ir tai. Hei, tai pakelkim pasaulyje. Žinai, būtinkė, palik mane man, ten kur aš išeinu visą amžių. Žiema ir miškai.